Manau, kad sutartyje pasirašyti mes galėtume dar šiais metais, tačiau tiksli data šiandien yra nenumatyta. Lietuvos interesai yra nukeliami daug žemiau negu Hitachi interesai. Aš noriu pasakyti, kaip netoli nueita nuo Viljamso sutarties. Būtų neatsakinga ir ypatingai, kas ypatingai svarbu, negavus Lietuvos piliečių patvirtinimo. Baigdamas noriu, gerbim kolegos, tik tai pacituoti tai, kas šiandien rašoma verslo žinių vedamajame. Kritikuoti visada yra ką, tačiau tiek, kiek energetinės nepriklausomės klausimų nuveikė ši vyriausybė, iki šiol nepadarė ne viena ankstesnioji. Kitos tokios galimybės nukirsti energetinės priklausomės saitus Lietuva gali ir nebeturėti. Adjustment of the advance. Beauty is when something is used.